Sveiki gyvi, gerbiami žiūrovai, vėl su jumis Kristoferis Vaiška ir laida iš rubrikos iš visuomenės gyvenimo. Šiandienos laidoj norėčiau pakalbėti apie nesenai Kėdainiuose vykusią ledų šventę, ar ten ledų festivalį, kaip tai vadinasi. Ir kaip matysit čia iš užrašo, kaip ši laida vardinama, tai ledų šventė, kaip Lietuvos kiaulidės veidrodis. Va, ir pats pavadinimas toks provokuojantis, manau, kai kam gali būti ir žeidžiantis, bet jeigu ką, aš čia šituo tikrai nenoriu žeisti nei tų, kas toje šventėje dalyvavo, nei tų, kam tokie renginiai patinka, tiesiog pabandyt per patį šį įvykį, šį faktą padaryti tam tikrą apibendrinimą apie, nu, apie problemą mūsų lietuviškos visuomenės gyvenimo. Apie ką ir yra šita rubrika. Imant atskirus įvykius, atskirus atvejus, išvelgt bendras, geras ar blogas, bet tendencijas, dėsningumus. Va, ir nu, pradėkime nuo pačio fakto. Pats faktas tai toks, kad Kėdainiuose Vikondos grupė, nu tai Viktoro Uspaskicho įmonė organizavo 34-osiams savo įkūrimo metinėms ledų šventę. Nu tai toks pramoginio pobūdžio renginys, kuriame čia dalyvavo įvairūs dainininkai, taip sakant, mūsų pop muzikos žvaigždūnai, čia šita Vilius ir Violeta Tarasovai, ten Sėlas ir visokie kitokie, kurių neišvardinsiu, nes atvirai tariant, aš jų net nežinau ar neatsimenu. Ir kurio metu, šito renginio metu, buvo išdalinta 34 tūkstančiai porcijų, tai yra ledų nemokamai. Va, ir to renginio labai nemėgsta daugelis landsberginių tokių, ar taip sakant, sisteminių žiniasklaidos resursų, jie čia piktinasi, kad štai vat, Uspaskichas grįžta į politiką ir grįždamas į politiką, ruošdamasis rinkimams, kaip savo kampanijos tokio dalį, jisai daro vat, šitą renginuką, į kurį sugužėjo, kaip jie patys vardino, vat, lietrytį galim skaityti straipsnį, ledų šventėje jūra žmonių, nu, tai pripažįsta, kad tūkstančiai ir tūkstančiai žmonių susirinko vat, visą šitą, ir kad čia yra labai blogai, nes, taip sakant, manipuliuojama elektoratu ir taipogi duodama vat, suprast tarp eilučių, kad va čia itin blogai, nes Uspaskichas žinom jo tautybę ir čia kalbama apie taiką. Apie taiką reiškia, čia vos ne kad prorusiška. Štai, bet aš komentuoti norėčiau kitą momentą. Tai yra patį formatą šitokių renginių. Tai yra, aš iš karto konstatuosiu, kad taip, šitas renginys ar geruoja, ar piktuoja, bet jis turi politinį atspalvį. Jis tikrai yra susijęs su tam tikra rinkiminė kampanija ir nu, siekiu minkštos galios, taip sakant, būdu siųsti tam tikrą socialinę politinę žinutė. Dabar apie tai gera ta žinutė ar bloga, čia dabar kol kas apie tai nekalbam, tą paliksime pabaigai, baigiamai daliai šio mano monologo, šios laidos. Bet kas tai yra per formatas? Tai iš esmės yra formatas, kurį dar nuo senovės Romos imperijos laikų vadiname duona ir žaidimais. Tai yra, kai tiesiog vat, yra surenkama liaudis, surenkamas, taip sakant, plepsas arba vadinama prastuomini
Ir tai liaudžiai pasiūloma nemokamai. Vat jūs galit pramogaut, galit pamatyti reginį ir taipogi gausit vat dalinai nemokamai, dalinai susimokėję, vat gausit skaniai atsigert, skaniai pavalgyt, pasmaližaut, nu ten bus jums bio tualetai, galėsite į savo gamtinius reikalus, taip sakant, susitvarkyti. Nu vat ir tada jau iš dėkingumo tam, kas suteikė jum šį reginį, jūs galėsite eiti, taip sakant, ir atitinkamai nubalsuoti. Tai jeigu Romos laikais taip darydavo vieni ar kiti patricijų, tai yra, nu, tojo aristokratinio vergvaldžių savininkų luomo atstovai, tai šiandieną tai daro įvairūs kapitalistiniai oligarchai, įvairūs politikai, politikieriai, tiek Uspaskichas, va čia su ta ledų švente, tiek pavyzdžiui, Karbauskis, Naisių tas festivalis, arba iš visiškai priešingo lagerio, tai landsbergistai su Andriaus Tapino visokiais ten ala laisvės piknikais ir taip toliau ir panašiai. Čia, kaip sakoma, ta pati mergelė, tik kita suknelė. Pats principas yra toks pat. Ir pažvelkim tiesiog realybį į akis. Jeigu va dabar mes bandytumėm, nu, ne tai, kad mes čia, aš ir mano kompanija, bet kad ir tas pats Uspaskichas, darbo partija, ar tarkime, valstiečių žaliųjų ten, ar bet kokia kita politinė organizacija, jau tokia stambi su įtaka, su svoriu, tarkim, paskelbtų, kad vat, mes organizuojame mitingą, protestinę akciją prie Seimo, vat daleiskime klausimą, nu, kokiu. Nu, vat, pavyzdžiui, paskutiniu metu sveikatos apsaugos ministras Dulkys pradėjo čia spekuliacijas apie tai, kad vat neišvengiamai turės būti didinamas privalomas sveikatos draudimas. Nu, ir ten įvairūs tokie atsikalbinėjimai, įvairūs bandymai pateisinti, kodėl tai esą turės vykti. Tai aš sakyčiau, čia yra labai rimta tema, nes faktiškai didžioji dalis Lietuvos mes mokame tą įmokestį, velnės žino už ką. Jeigu ką, šią tema yra pas mus kanalė video padarytas Lietuvos valstybė plėšikų gauje. Šita tema yra analizuojama plačiau. Tai kam įdomu, nuorodą į tą video jūs rasit čia žemiau aprašyme. Bet vat, tarkime, šituo klausimu organizuojam protestinį mitingą. Arba tarkime, dirbtinai, nesažiningai, kartelinių susitarimų keliu prekybcentriuose keliamų maisto produktų kainų klausimu. Organizuokim mitingą. Arba pagaliau, organizuokim mitingą realiai karo ir taikos klausimų. Klausimų dėl to, kad mes nenorim daugiau tų paramų Ukrainai, kad mes nenorime Lietuvos intervencijos ten, kad mes nenorime čia šauktis, neduok Dieve, kad nu, pasikartotų tas, kas dabar vyksta ten. Ane? Tai aš manau, jūs patys puikiai suvokėte, kad į tokį mitingą, net su didžiausiu reklamavimu, rėmimu ir taip toliau sugužėtų, nu, porą šimtų, gal keli šimtai, nu, gerų atveju iki tūkstančio žmonių, viskas. Daugiau nesusirinktų. Tuo tarpu pažiūrėkime foto, kiek į ledų šventę susirenka. Nu, 10 000 atrodo. Labai ir labai daug. Ir čia mes ir matome. Kad, nu, į realiai bendrą reikalą, sakykime, didžiulės dalies mūsų, Lietuvos piliečių, į dalyką, kas būtų apie bendrą reikalą, susirenka labai labai mažai žmonių. Niekam atrodytų neįdomu. Tuo tarpu į va tokį, nu, paskanauti ir po to ten pasituštinti ir pasišlapinti, va į tokią pobūdžio dalyką. Jį susirenka labai ir labai ir labai daug žmonių. Šis faktas turėtų rėžti akį bet kuriam neabejingam lietuviui, bet kuriam neabejingam pilietiškam mūsų Lietuvos piliečiui. Pilietiškam tai būtent žmogui, suvokiančiam save kaip pilietį, tai yra kaip žmogų, kuris žiūri į šios šalies
Tai yra ir šito žemės gabalo, ir į jame gyvenančios visuomenės, tautos, liaudės reikalus, kaip į bendrą mūsų visų reikalą. Nes atminkim, kas yra respublika? Mesgi vadinamės respublika. Tai lotynų kalba yra nekas kita kaip bendras reikalas. Tai bendras reikalas nepatraukia dėmesį. Šitas dėmesį patraukia. Ir kalbant apie tai, nes apie šitą esu kalbėjęs ne vieną ir ne du kartus, ir dar kalbėsim daug kartų skirtingais rakursais, tai esu davęs palyginimą, kad mes gyvename visuomeniai brūkšnys kiaulidėj, kur grubiai šnekant, šiuolaikiniai vergai, skirtingai nei vergai Romos laikais, skirtingai nei, sakykime, darbininkai, valstiečiai ir proletariatas prieš šimtmetį ten Smetonos laikais ar caro laikais. Dabar dauguma, jeigu dirba realiai, nu, dirba, taip sakant, normalų darbą, taip toliau, nebadauja ir nuo kažkokio absoliutaus materialinio nepritekliaus nekenčia. Jie, taip sakant, galą su galu vis tik tai suduria. Ir dėl to be abejo, nejaučia kažkokio gyvybiškai ten svarbaus, opaus poreikio eiti vat, į socialinius protestus tokiais, nu, duonos, sakykime, klausimais, kaip kad ten kainos, reiškia, mokesčiai ir taip toliau ir panašiai. Bet jie aukoja savo laiką, jie aukoja savo gyvenimą, jie, nu, jie yra vergai tokiuose auksiniuose ar, sakykime, paauksuotuose komfortiškuose narvuose. Jie vis tiek yra pajungti šeimininkams. Jie pajungti bankams, jie pajungti valdžiai, jie pajungti buržujams, darbdaviams. Jie nėra laisvi. Jie nėra gyvenimo šeimininkai. Jie dirba vergiškai tam, kad jie galėtų užsidirbti tuos pinigėlius ir tada išleisti tuos pinigėlius visokiam tuštybėm. Štai ir visa problema yra ta, kad kai žmogus priema šitą rolę, jisai integruojamas į tą vartotojišką visuomenę ir jis faktiškai ir tampa vergu savo paties norų. Ir toks žmogus, ir jo labiau tokių žmonių vat masė, kaip nu, kolektyvas, sakykime, nu, sociumas, jeigu gali tai pavadinti sociumu, minė, va, amorfiška minė. Tai ji yra bejėgė organizuotis, ji yra bejėgė veikti, ji yra bejėgė kovoti ir ginti savo bendrus reikalus, savo bendrus, sakykime, reiškia interesus. Ji yra bejėgė. Ir tai yra problema, kad vat, toji ledų šventė, kaip ir Naisių festivalis, kaip ir Tapino visokios akcijos, tai rodo, kad pas mus pilietinės visuomenės tąją prasme, gerąją prasme, kaip, nu, kritinės masės žmonių suvokiančių save kaip piliečius, kuriuos domina bendras reikalas kažkoks, jų nėra. Yra va šitie vergai, burundukai tokie, savanoriškai tampantys kiaulėmis. Dabar, kad suprastume šitą, nu, žiauriai, gal įžeidžiančiai, bet, nu, aš sakyčiau, teisingai visgi skambančią metaforą, aš vat duosiu tokį gyvenimišką pavyzdį. Kad, nu, nebūtų jokių dviprasmybių. Tai, vat, kas čia per gyvenimiškas pavyzdys? Jis yra toks. Yra toks mano draugas, iš tiesų, man artimas pakankamai žmogus, kurio likimui, nu, aš tikrai esu neabejingas. Ir jis turi kokią problemą. Vat, sakykim, savikritiškai galiu sakyti apie save. Kartais vat, pagalvoju, kad mano valia kartais yra silpna. Trūkstas tvirtumo tokio. Vat, griežtai apsibrėžt, apsispręsti ir daryti žingsnis po žingsnio. Taip, taip, taip. Ane? Pritrūksta kartais tas valios. Tarp vat, pas mano draugą šitą. Bėda gilesnė, tai pas jį ne tai, kad valia ten kartais silpna ir kažko va trūksta, pas jį atrodo, valios iš viso nėra. Nes valios buvimas numato ką? Kad tu gali eiti prieš srovę. Ir ne tik prieš aplinką,
kuri prieštarauja tavo ten tikslams, tavo įsitikinimams ar dar kažkam. Bet kad tu gali eiti pats prieš save. Tai yra, tarkim, tau vat norisi vienai par kitaip, bet tu savo protu suvoki, kad vat čia yra nesąmonė. Reikia daryti taip ir taip. Ir tu protu išsikeli savo tam tikrus tikslus, išsikeli užduotis, kur vat pirmas etapas darau tą, antras etapas darau tą, trečias etapas darau tą. Ir taip po truputį tu judi, sakykime, to tikslo link. Nepaisant to, kad tu turi kovot pats prieš save, ne? Tai vat čia reiškia, kad yra pas žmogų valia. Jis stipri ar jis silpna, kitas klausimas, bet jis yra. O va šitas mano bičiulis, jis iš principo savo nesikelia jokių tokių tikslų. Ir jis visą laiką pasiduoda savo tam tikriem sentimentam. Ir jeigu jis būna su viena kompanija, jis elgiasi vienaip. Su kita kompanija, jis elgiasi kitaip. Ir jo labai paprasta manipuliuoti. Ir aš su juo kalbėjausi ne kartą apie šitą. Ir yra toks atvejis, buvo toks atvejis, kad jį vis žemindavo vienas jo giminaitis, kuris, pagal mano supratimą, tai iš vis labai, toks, sakykime, primityvus ir tokių, vartotojiškų, miesčioniškų interesų žmogus, kuris labai mėgsta dominuoti ant kitų žmonių ir juos žeminti tuo būdu iškeldamas save. Ir aš paklausiau jo, mielas mano draugė, kodėl tu, net ne tik, kad cackinėsi atsiprašant su šituo žmogumi, bet kodėl tu apskritai su juo palaikai ryšius kažkokius? Tai žinot, ką jis man atsakė? Sako, žinai, Kristoferi, vaikystė jis man dovanojo gražų žaislinį traktoriuką. Man labai patiko su tuo traktoriuku žaisti. Aš jam iki šiol jaučiuos štai traktoriukas skolingas. Todėl aš negaliu jam pasakyti ne, todėl aš negaliu nutraukti su juo ten visų ir bet kokių santykių. Aš pagalvojau ir sakau, tai nejaugi tu laikai, kad tavo gyvenimas mažiau vertas už kažkokį traktoriuką. Ir dar daugiau. Nejaugi tu manai, kad tai, kad jis tau kažkada davė ten traktoriuką, kad tai suteikia jam teisę tave žeminti, tave skriaust ir apskritai nesiskaityti su tavim kaip su žmogu. Nei velnio tai jam nesuteikia tokios teisės. Nes jeigu žmogus tau iš tikrųjų kažką gero padaro ir dovanoja tikrai iš geros dušės, jis niekada to nenaudos kaip priemonės, tave spaust, kad tu darytum kažką, ko nori jis, bet ko nenori tu. Jis tiesiog duos iš geros valios ir viskas. Tu jam nieko, pagal jį tu jam nieko nebūsi skolingas. Čia toks gyvenimiškas paradoksas, kad jeigu tu kažkam ir esi skolingas iš tiesų, tai tu esi skolingas tiem žmonėm, kurie tavęs nelaiko ir iš principo nelaikys kažkuo tai skolingu. Kas aišku atskira tokia. Psichologinė, etinė tema, kurią mes čia nelysime. Bet kame yra esmė? Galbūt dalis jūsų, brangų žiūrovai, jau numatot, numanot, jau spėjot. Bet esmė yra ta, kad vat, mūsų toji visuomenė yra pakabinta ant tokių pačių traktoriukų. Jei vat, tas ar anas, reiškia, magnatas, ten oligarchas, tas ar anas politikas duoda traktoriukų. Vat imk ledų. Vat imk festivalį, vat imk pramogas, imk duonas. Ne? Ir va, kokie jie geri, kokie jie gražus, kaip mus myli, kaip vertina mus paprastus žmonės. Ir eina tada šoka pagal jų dūdą, nors žino, kad jiem ant Lietuvos žmonių reikalų, juo labiau ant darbo žmonių reikalų, yra visiškai nusispjauti. Bet štai man dovanoja. Ir jeigu mes pasigilintumėm šiek tiek į naujausių laikų, sakykime, mūsų tos Lietuvos istoriją, tai pavyzdžių apstu. Žiūrėkime fundamentaliausius du pavyzdžius. Tai Lietuvos stojimas į Europos Sąjungą, referendumas. Už euro alų, skalbimo miltelius, ten šokoladą ir taip toliau pirktas. Kasgi visa tai buvo? Ogi tas pats kaip traktoriukas.
mano draugo gyvenime. Žiūrėkime toliau. Kasgi yra dauguma rinkiminių pažadų taptųjų partijų? Kairės, dešinės, ten konservatorių, socialdemokratų, valstiečių žaliųjų, panašiai, panašiai. Jiegi nesiginčina, atsiprašau, jie nesiginčia realiai tarpusavį dėl to, kokiais principais turėtų būti paremta visuomenė, kur mes einame, dėl ko mes gyvename, kokia turėtų būti ten santvarka ir taip toliau ir panašiai. Jie priema vieną ir tą pačią judėjimo kryptį, vieną ir tą pačią judėjimo trajektoriją. Jie visi yra už kapitalizmą, jie visi yra už, reiškia, vakarų tą euroatlantinę integraciją, už rusofobiją ir taip toliau ir panašiai. Visi palaiko tą patį modelį vartotojiškos arba, kaip sakau, kiaulidės tos visuomenės. Tiesiog ginčiasi dėl techninių būdų, dėl instrumentarijaus, kaip visą tai gyvendinti. Vieni gal nori daugiau ten socialiai orientuojamos rinkos, kiti daugiau ala laisvos rinkos, nors tai tokia labai abejotina abstrakcija. Vieni nori ten šitą LGBT, ten tų vienalyčių santokų ten ir panašiai. Kiti nori tenai tradicinių, taip vadinamų, vertybių ir tais dalykais spekuliuoja. Bet kai prieinama prie esmės, nu, kosmetiniai skirtumai. Tai tiesiog ginčas dėl instrumentarijaus. Bet esmė viena ar ta pati. Dar kartą kartoju lietuvišką liaudės va tą posakį. Ta pati mergelė, tik kita suknelė. Štai ir šitai konstatuojant, mes turim suprasti, kad vat mano minėtasis draugas, jis kaip žmogus ir kenčia nuo to, kad jis yra iš esmės bevalis. Jis save daro skuduru, juo galima manipuliuoti kaip nori, jam galima lipti ant galvos irgi kaip nori, praktiškai. Ir jis beje, jis yra geros širdies. Jis yra apsiskaitęs ir jis, net galima sakyti, yra tam tikra prasme, jis yra inteligentiškas žmogus. Bet jis yra bevalis. Ir vat mūsų visuomenė, kol ji yra vat tokia, yra irgi bevalė. Ir vat antrasis pavyzdys, ką aš norėjau pateikti, nu, prie pavyzdžio apie stojimą į ES, tą referendumą, tai žiūrėkime, ant ko stovi vat visa mūsų dabartinė kovo 11-osios Lietuvos Respublika. Kaip ir beje, visas kitas po tarybinės erdvės tos valstybės, tos respublikos. Tai ant tarybų sąjungos sunaikinimo. O kokiu pagrindu buvo draskoma toje tarybų sąjunga? Tų pačių traktoriukų pagrindu. Atėjo Gorbačiovas, atėjo Jelcinas, pas mus atėjo Landsbergis, pasakė štai, baisus čia totalitarinis, stalinistinis režimas, čia pasenė visokie Brežnevai, marazmatikai, jum čia nedavė vat visų gėrybių vakarų pasaulio, nedavė jum džinsų, nedavė jum čia BMW važinėti, nedavė jum Fordo mašinom važinėti, nedavė jum čia skirtingų prekių ženklų, tenai Coca-Cola's mažai, ten Pepsi-Cola's mažai. Tai greukim, šluokim visą šitą. Ir jūs gausit visą tai ir gyvensim kaip Švedijoje, ne? Taip sakant, paliksim visas socialinės garantijas, visas gėrybės, kurios Tarybų sąjungoje buvo, bet dar plus jūs gausit, vat, gausit visus šituos žaisliukus. Ir ką? Paėmė kritinę masę žmonių, tiek Lietuvoje, tiek toj pačioj Rusijoje. Ir nuėjo tuo keliu, išdraskė tąją daugia nacionalinę sąjunginę valstybę, išdraskė socialistinę santvarką, socialistinę ekonomiką per prichvatizacijas. Ir visiškai natūralu, kad kol mažuma gudročių sužaidė puikiai vat visu šitu, tapo ala verslininkais, tapo ala elitu per prichvatizacijas. Tai dauguma liko už borto, liko runkeliais. Jūs runkeliai, jūs šunauje, kaip Landsbergis vadintų, o Rusijoje kaip rusiškai vadintų, a vy savky, a my elita. Jūs va ten sovietiniai kažkokie,
savokai, o mes va elitas. Ne? Tai yra visiškai dėsninga. Tai yra visiškai dėsninga, nes tie žmonės ir nepajėgus tampa kovai kažkokiai, klasiniai ar ten tiesiog pilietiniai. Nes jie parduoda savo gyvenimą už traktoriukus. Čia aš prisimenu rusų filosofą, rusų politologą šiuolaikinio Sergejaus Kurginjano tokią metaforą apie tai, kokia yra ir dabartinė visuomenė. Nu, jis kalba apie Rusiją, aišku, bet tai tinka visam šitam potarybiniam regionui ir taipogi tai tinka, tikrai, tikrai tinka mūsų lietuvėliai. Ir čia kalbama tiek apie dabartinę visuomenę, tiek apie tą vėlyvo tarybinio laikotarpio visuomenę. Sako, eta obšestvo nemniam, katorių možet srėzat adin volk. Tai nemniam visuomenė, kurią gali išpjauti vienas vilkas. Suprantat palyginimą? Tai čia tarp eilučių yra, kad va, tai yra visuomenė, kurioje mes esame paversti avinais. Mes tik norim valgyti, mes norim komforto, mes norim žaisliukų visokių, mes norim taip vadinamos tos pakazuchos, tų blizgučių. Ir va, jeigu mums duoda, mes imam, mes dėkojam, mes bučiuojam ten rankas ir kojas, mes ten džiūgaujam. Bet mes nesuprantam, kad tuo būdu mus tik tai šeria, mus, nu, kaip pasakyt, nu, yra gyvūnai, galvijai, juos vat šeria tam, kad vieną dieną juos papjaut. Tai čia panašiai. Ir tai yra be abejo papirkimas. Tai yra papirkimas, bet galiausiai tas, kuris buvo papirktas, jis pats atsidurs skerdykloje. Štai ir visa tai pasakius, einant jau prie pačios pabaigos, tai kalbant konkrečiai vat apie tą politinį turinį, sakykime, ar žinutę, kurią siunčia Uspaskich, Viktoras Uspaskichas su savo visu šitu renginiu. Tai žiūrėkime. Ten dalyvavo ir šita Gorienė karšto komentaro, ten Tutkaus visa komanda, kaip, nu, kas nematėt, tai dabar matot. Dalyvavo ten visokie ala nesisteminiai ten opozicionieriai, ten Furmanavičiai, ten Kiguoliai, reiškia, taip toliau ir panašiai. Tai jo, jie yra anti-landsberginė tokia opozicija, galim sakyti. Jie nebejotinai yra priešiški landsberginiam tam klanui, bet principė viskas, dėl ko jie kovoja, tai yra dėl tam tikros rokiruotės. Esamos gyvenimo sanklodos rėmus. Aš kartoju, jie už tas pačias vertybės iš esmės. Jie už tą pačią santvarką, tą pačią sanklodą, už tą patį gyvenimo būdą. Atsiprašau. Ir, nu, aš neniekinu žmonių, kurie, tarkim, vat eina, juos palaiko ryšim su tuo, kad jie mažesnė blogybė. Taip, pilnai galima, nu, argumentuoti, kad tai yra mažesnė blogybė. Aš net būčiau linkęs sutikti su tokiu teiginiu. Bet ar mes norim mažesnės blogybės, ar mes norim iš principo kitokio gyvenimo? Nes negali būti iš principo kitokio gyvenimo, kai tu mobilizuoji savo šalininkus, nu, vat per nemniam, per vartotojišką, vat šitą šabašą kažkokį. Vat ką aš turiu omeny? Galim pasižiūrėti. Tarkim, Lietuvoj pačioj prieš, nu, prieš 20 daugiau metų pilna būdavo taipogi visokių tokių politinių festivalių, kad ir landsbergistinių, tokių nacionalistinių, kur toli gražu man nėra priimtina, sakykime, politinės pakraipos, bet jose būtum galėjęs vat, pamatyti, tarkim, yra katalikų kunigas, jis ten rėžia savo kalbas, ten pamokslus, galės nusipirkti visokias ten literatūras, ten apie tuos miškinius, kur vadina partizanais, apie jų ten žygdarbius tikrus ir tariamus, brošiūrų visokių bus politinių. Ir, žodžiu, nu, kaip pasakyt, bus masinis renginys, kur sutraukia žmonės ir bus idėjinis kažkoks lygmuo. Taip pat, jeigu nuvažiuosi, tarkim, į kaimyninę Lenkiją, galėsi rasti tokių renginių nacionalistinių. Nuvažiuosi, pavyzdžiui, į Graikiją, galėsi rasti, kad ir komunistinių renginių va tokių.
Ir nebūtinai visokiausių politinių idėjinių pakraipų. Bet čia ką mes matome? Mes matome, kad viskas yra devalvuota iki to niam-niam. Iki kiaulidės kiaulinimo, kiaulidės pašaro. Elementariai. Ir jeigu mes norime kalbėti apie kitą gyvenimą, apie radikalią alternatyvą, tai tada, nu, atsiprašau, bet ne tokiu keliu, ne tokiu būdu. Štai. Ir čia vat, kai aš žiūriu tą ledų visą šventę, maždaug, aš daviau jum ledų, dabar balsuokit už mane. Tai aš matau veidrodį to, kokia yra politinė kultūra pas daugumą mūsų bendrapiliečių. Ir tai man asmeniškai visiškai nepatinka. Dabar vat po šito negatyvo, pabrėžit, kad man tai nepatinka, vat koks galėtų būti pozityvas? Mano įsitikinimu, vienintelis realus pozityvas tai toks, kad mūsų visuomenėje iš tiesų yra žmonių, kuriem nepatinka toje niam-niam visuomenė, kurie nenori būti kiaulėmis kiaulydėje, kurie eina ryja, ten tuštinasi, šlapinasi, ten belekiek, ir tik laukia, kol juos ten papjaus, patys nenorėdami savo pripažinti, kad tasai momentas artėja. Greičiausiai krūvino karo pavidalu. Tai yra žmonės, kurie domisi ten dvasingumais, meditacijom, ten mityba, kitokia alternatyviais, ten gyvenimo būdais, kurie kūrė bendruomenės kaimuose, išeina vat, nu, į tą pačią gamtą gyventi ir taip toliau ir panašiai. Bet dauguma tų žmonių, jie yra, jei ne visiškai apolitiški, tai jie jaučiasi izoliuoti, negalintis niekaip įtakoti vat, mūsų tos realybės, sakykime. Esamos. Ir, nu, kaip čia tiksliau pasakius, jie net neturi taip sistemingiau išvystytų artikuliuojamų politinių pažiūrų. Ir dėl to jie nesudaro, nu, darinio, subjekto kažkokio. Bet tokių žmonių tikrai yra. Aš nebejoju, kad ir tarp čia žiūrinčių dauguma greičiausiai esat iš kategorijos žmonių, kur vat, jaučiat, kad kažkas yra ne taip. Kad mes turėtumėm gyventi dėl kažko daugiau, negu kad ten eit 5 ar 6 dienas per savaitę į beprasmišką darbą, ten atidirbt 8 ar 10 valandų, tam, kad ten išsimokėt ipoteką, tam, kad ten nusipirkt, reiškia, brendus ten brangius ir tam, kad prieš kažką pasirodyt, tam, kad po 50-60 metų padėtumėm šaukštą, reiškia, sėkmės atveju atgaminus naują tųjų vergų kartą. Galvojam, kad va, gal aš kažką galiu sukurti gerą šiame gyvenime. Aš galiu parašyti knygą, aš galiu suburti žmonės kartu. Ar sukurti, nu, gamtoj, sakykime, užauginti kažką. Ar aš galiu pastatyti mašinas įdomes, ar aš galiu menų užsiimti. Ar panašiai, žodžiu, kažkokia kūrybinė veikla. Žmonės, kurie mano, kad mes visi kaip asmenybės esame unikumai ir kad turi misiją aukštesnį ir kiekvienas atskirai ir visi urmu. Nu, kad žmogus tai yra daugiau negu tik mėsgalis. Tai vat, iššūkis yra tas, parodyti šitokiem žmonėm, kad, nu, toji vartotojiška visuomenė, tai yra ne šiaip, kad vat, mes renkamės, nu, tokį vat, gyvenimo būdą, nors aišku, taip yra. Bet kad tai yra socialinė, ekonominė ir politinė realybė, kuri yra mums primetama politinės santvarkos, kuri yra mums primetama ekonominės sistemos, kuri yra mums primetama kultūrinės industrijos, tai ten televizijos, Delfi visų, reiškia, filmų, ten muzikos ir taip toliau ir panašiai. Vat, kad visa šita sistema visumoj mums primeta šitą, nes tikslas yra paversti mus tomis kiaulėmis, Ta vat nem visuomenė, kurią gali papjauti vienas vilkas. Nes vilkai mus tokiais ir formuoja. Ir dėl to jie ir daro va, visokie šventės, visokius festivalius, kad ateitumėt, gautumėt nem ir tada džiaugtumėtės labai. Ir bučiuotumėt ponai rankas.
Tai štai vat, čia ir yra uždavinys. Su pirma ir apskritai šnekant. Nu, patriotiniai, sakykime, liaudiniai, inteligentijai. Ir ypač tai yra uždavinys tiems, kurie save laiko kairiaisiais. Skleisti šitą suvokimą ir politizuoti tąją dalį visuomenės, kuri principė būtų pasiruošusi ne tai, kad sakyt, va, Landsbergis čia blogas, mums nereikia, balsuokim už Viktorą, balsuokim už valstiečius, balsuokim už socdemus, ten, nu, ar už dar kažką. Bet kad mes iš principo atsisakom šios santvarkos, mes atsisakom šio gyvenimo būdo, mes atmetam šitas vertybės. Žodžiu, žmonės, kurie yra pasiruošę padaryti tokį, sakykime, didįjį atsisakymą, didįjį atmetimą. Va. Bet tą savoką didžiąją atsisakymą, didžiąją atmetimą galima ir reikėtų gal kada padaryti net atskirą laidą. Tai va, mano mintis yra tokia. Ir tikiuosi, kad tai sakydamas, nu, būsiu radęs bendraminčių, su kuriais tai rezonuoja. Nu ir jeigu esat tokie, tai nuoširdžiai jūsų prašau. Rašykit ne tik komentarus, bet rašykit man asmeniškai. Gal mes galėsim nu, konkrečiai praktiškai bendradarbiauti. Aišku, jeigu jums nepriimtina šitas, jeigu nepatinka, nu, tai pabrėžiu, aš nenorėjau šituo, nenoriu jūsų asmeniškai įžeisti. Ten, kur jūs einat, dar kad tai yra jūsų asmeninis pasirinkimas. Vien tai, kad jūs ten nuėjat, jokių būdų nedaro jūsų ten kažkokiamis ten keulėmis. Tai, kas tu esi ir kuo kažkas tave daro, nu, tai yra nuo to, kaip tu, nu, kaip pasakyt, kaip tu save vedi kasdieninėme gyvenime ir kaip tu žiūri tai. Štai, tai tokia būtų žinutė šios laidos, toks būtų moralas ir tuo realiai galima ir baigti. Tai kaip visuomet, aš dėkoju tiems, kam čia įdomu, tiems, kas nu, visą šitą turėjo kantrybės ir norą peržiūrėti, išklausyti. Ypatingai dėkoju tiems iš jūsų, kas remiat, kas dalinatės, platinat šitą medžiagą, tiems, kas finansiškai paremiat, tiems, kas realiai savo darbais, tiek techniniais, tiek kitokiais pagelbstėt. Nu ir raginu, jeigu jum patinka šitas laidas, jum patinka šitas idėjas, jeigu jum priimtinas šitas požiūris aplamai, jeigu jūs manot, kad šitas darbas yra reikalingas, tai dėkit patiktukus, platinkit, dalinkitės su draugais, su bendradarbiais, su giminaičiais, žodžiu, visus kampus platinkit šitą medžiagą. Jei norit, paremkit ar per šitą, ar per Patreoną, ar per banko sąskaitą. Tai va, šitą šabloninę litaniją pasakęs, galiu tada ir baigti. Tai va, ačiū jum, kad žiūrėjot ir iki kitų laidų. Būkit sveiki.